kas čia viskas įstatyti. Mano skalbimų vyrius. Pradeda vokyti mano džiausiai. Duok dėlės matuoti, kad man jau savęs, paskui dar viskas greičiai. Oje, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išpišti ir apskritai dydis neduos. Ar išmikščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale galite išgirsti pakankamai informacijos, kuris siauresnio požiūrio žmonėms gali pasirodyti pakankamai ribotą vertinimą ir išeidimą į tą žemę. Apie tai aš jūs ir tęsime. Nu, sustoja žmonės, užsuka, vat, į sodybėlę pasižiūrėt, kas čia ir ką. Aš irgi užsukau čia su reikaliukais, o išvažiavę, nu, tai, nu. Bet dar vieną įdomų dalyką, aš nežinau, kaip čia pradėti filmuoti. Matot šitą lentą. Tarybinių laikų, nu, čia skardos gabalas. Reiškia, vyrai kaip padėjo čia stogą, va, ten tvarkė, rado šitą reikalą dar. Ir aš atsimenu, kad aš praeitą sykį, nu kada čia, blin, gal prieš 3 dienas kokias buvau, aš va tą pačią, va, lentą dar. Jinai buvo padėta, va, tenais po lietum ir aš atnešiau ir padėjau po stogu, va, toj vietoj čia. Aš šiandien jinai vidui namelio padėta, nu aš jau ją pajudinsiu, čia niekrien apsimės, kaip sakant. Aš jau ją judinau ir tuo jau, vat, įdomiai taip, tai jau net nežinau kaip traktuot čia, kaip įpaliktas kažkas. Nu, aš tavo ką žiūrėjau, bet sakau, kaip pamačiau, iš karto dokumentuoju viską, nes nežinau, visokių čia tų provokacijų, kaip sakant, gal čia dėl žemės kas nors skanus kokį. Bet prispausta čia kažkokia. Aš jį parašyto kažką. O, vyrui parašyta, gal matos, vyrui parašyta, kažką, bet čia dabar, kaip čia padarius, hebra, šiandien yra, dar jau susimaišiau, 5 rugpjūčio ar 4 kažkokia. Jeigu čia kas nors man dėl žemės kažkokias pretenzijas kažką parašė, kai anonimu čia vyrui, kokiam vyrui. Ašgi sakiau, aš vyras nuo savo Dainis, Viktoro sūnus. Jeigu čia kažkas yra dėl žemės, kažkoks protestas ar ką, šiandien, kaip sakau, jau po rugpjūčio antros, kad aš jau jokių pretenzijų nebepriimu ir apie tai yra pareikšta. Jeigu jūs čia tikėjotės, kad aš anksčiau rasiu, aš nežinau, kada jūs čia pakišot, ta prasme, bet nu, tikrai prieš 4 dienas aš pats atsiminu, sakau, tą skardą ten padėjau. Tai iš karto, reiškia, jeigu čia pretenzija kokia, nepriimu, neakceptuoju ir aš net nežinau, kam čia gražinti, kokiam siuntėjai, čia jokio adreso neužrašyta, nei nuko. Traktuoju kaip anoniminis kažkoks reikalas. Krenžinu, nu, ką žinau, pasižiūrėsiu. Gal čia net tie žmonės paliko kažkokie, tai. Bet, sakau, paimiu aš. Sorry, jau kad keikios. Ai, krenta viskas čia. Net nežinau, kaip čia užtvirtinti, kur čia ką padaryti. Nepasiruošęs aš čia tokiam reikalui. Škurksa. Jopta. Dar sėki, čia, be žalos man ir nuostolių. Mano turtui bei nuosavybei. Provokacijų sočiai. Tai net nežinau, kas šitą. Bet tuščias vokas. Vait, tu načias. Ai, ne, netuščias. O, yra kažkai. Mikrokortelė kažkokia. Mikrokortelė. Kas čia ką nori man tuo pasakyti? Tie net išvažiavo jau žmogeliai. Išvažinėjo, net paklausyti. Nėra kaip. Jopta. Fiksuoju faktą. Tikrai. Kokia šiandiena? Nu, tebūnė ten rugpjūčio 4 ar 5, vienu žodžiu, šiandien yra penktadienis, tai 4 rugpjūčio. Fiksuoju faktą, kad va čia va, mano valdomam namukė, kurį čia tvarkau, po skarda, va ta mokė, kurį čia dabar pučia vėjas, ant kurio užrašyta vyrui. Radau tokią mikrokortelę, nežinau nei kas, nei kur. Kažką netaip paspaudžiau, pardamas. Vienu žodžiu, kad čia tą pačią dieną veiksmas vyksta, va, rodau, kad tie žmonės, kurie buvo
reiškia, išvažiuoja, kad čia tą pačią dieną čia mūpščiam nieko čia neprichimičinau, nepasiruošęs jokių scenarių. Kartu va, rūpiučio ketvirtą dieną, ką aš žinau, kiek dabar tų valandų, nu čia po 12. Reiškia, po šitą skardą, kurią aš buvau palikęs laukę, žiūrė, jinai įneštai į vidų, atremta čia į sieną, po ją radau va, šitą voką, kurį aš jau atplėšiau ant jų užrašytą vyrų ir jo viduj va šitą mikrokortelę. Aš čia neturiu jokio kompo, nežinau, kas čia yra, kas čia siuntė, ką čia norėjo man perduoti, jeigu sakau, dar sakė čia, dėl žemės kokie nors protestas, koks nors, ar ką, to labiau anoniminis ir skaitmenuoj kažkokie, nepopierinis, negyvai, neakceptuoju, nepriimu, be žalos man, mano turtui ir nusavybei. Tai va, neturiu sąlygų čia patikrinti, kas čia toks yra, bet nu, pačiam net įdomu. Tai grįšiu į savo barlogą, pasižiūrėsiu. Tai tam kartu tiek už savo faktą, dėl visą ko. Nežinau, kas čia, kaip čia įsirutulios viskas. Ką tai reiškia. Chronometrijos skaičiavimo 2023 ir 24 12 valandos. Fiksuoju faktą, kad iš mano restauruojamos sodybos, čia va, ant stogo buvo padėtos trijų dalių ištraukiamos kopėčios, kurios dingo. Kas jas pasiskolino ar pavogė, kol kas man neaišku. Nu, bet kiebra, galit paprašyti, aš būčiau ir paskolinęs. Chulium pizdytas kopėčias, ką? Kokio reikalo? Ir vėl prasideda vandalų reikalai, ar ką? Vat, lentą į vidų atnešė, bet kažkokį voką su mikrokortelio padėjo, kopėčias nupizdėjo. Nu, bet prieš 4 dienas buvo reikia. Buvo. Tai vat. Kur čia tie, kur gina, saugo ir padeda? Vagis gaudykit. Jopta.